Avinėlis pasipurtė, pribirėjo dovanų. Juk dabar Baltikum skaitmeninė TV ir spartusis internetas tik 14,50 €. Baltikum, kai reikia dovanų. Sausio 28-osios trečiadienio laidoje matysite. Vakar pasaulis minėjo Aušvico mirties stovyklos kalinių išvadavimo 70-asias metinės. Kėdainių turizmo ir verslo informacijos centro specialistai dalyvavo parodoje Adventur 2015. Rajono policijos komisariato pareigūnai prašo visuomenės pagalbos. Jie pradėjo nuo komunistų. Aš ne komunistas ir aš patylėjau. Po to ėmėsi žydų. Aš ne žydas ir vėl patylėjau. Atėjo eilė katalikams. Aš ne katalikas ir vėl patylėjau. O kada atėjo manęs, neliko nieko, kas galėtų mane apginti. Vakar pasaulis minėjo Aušvico mirties stovyklos kalinių išvadavimo metinės. Lygiai prieš 70 metų, sausio 27 dieną, buvo išvaduota Aušvico koncentracijos stovykla Lenkijoje, kurioje naciai sunaikino 1,5 milijono žmonių, iš jų beveik 1 milijoną žydų. Kėdainių rajono istorijos mokytojai pakvietė moksleivius į daugiakultūrį centrą prisiminti šią svarbią datą, nes Lietuvos holokausto istorijoje Aušvicas taip pat yra svarbi vieta. Iš tiesų, šiais metais yra minimo 70-osios Aušvico koncentracijos stovyklos išlaisvinimo metinės. Tai yra 1945 metais, sausio 27 dieną, sovietų kariuomenė išlaisvino Aušvico koncentracijos stovyklą, kuri yra vadinama tarsi mirties lageriu ir tų lagerių simboliu. Nes nuo 1940 iki 45 metų, kuomet veikė šita stovykla, joje buvo nužudyta maždaug apie 1,5 milijono žmonių. Tai yra siaubingi skaičiai, tai yra pusė Lietuvos. Ir net 1,100,000 manoma, kad vien tik tai žydų ten buvo nužudyta. Ir prieš 10 metų, tai yra 2005 metais, Jungtinių tautų organizacija būtent sausio 27 dieną yra paskelbusi tarptautinė holokausto aukų atminimo diena. Ir mes norėdami prasmingai paminėti šį renginį, pakvietėme į mūsų daugiakultūrį centrą mokinius iš Kėdainių miesto gimnazijų, pagrindinių mokyklų, rajono mokyklų, pakalbėti tą tokią labai baisią temą. Kas atsitinka karo metu su žmonėm, kad jie praranda žmogiškumą ir gali naikinti vienas kitą. Ir mes norėjome, kad tas renginys nebūtų toks, na, įprastas ir paprastas, o tai būtų labiau diskusija susieta su šiandienos problemomis. Kas darosi, sakykime, Ukrainoje, ar ne, kad irgi varomi karo belaisviai ir žmonės į juos mėto daiktus, jie yra mušomi, spjaudomi ir taip toliau. Kaip taip atsitinka? Kas lemia tokių žmonių elgesį? Tai va, tai iš tiesų ir rodėme filmą Ambulans, diskutavome su mokiniais. Ir mokiniai pabaigoje to šito renginio parašė savo tokius taip atsiliepimus apie šitą renginį, ką jie suprato, ką jie suvokė, ką pamatė, ką išgirdo, ką sužinojo naujo. Nes iš tiesų kartais mokytojas, dirbdamas mokykloje, na, kaip ir pritrūksta galbūt ir tos fantazijos, kaip tą renginį kitai pravesti. Atėjus į kitą aplinką, išgirdus kitus žmonės, galima apie tai kalbėti kitaip. Ir dar vienas labai svarbus aspektas šiame renginyje, mes norėjome atkreipti dėmesį į tuos žmonės, kurie gelbėjo žydus. Ir būtent Lietuvoje pasaulio tautų teisuoliais Izraelio valstybė yra pripažinusi jau 830 žmonių, o mūsų Kėdainių krašte yra 8 šeimos, kurios yra apdovanotos va tokiais medaliais, o dar maždaug apie 3000 žmonių yra apdovanoti Lietuvos valstybės apdovanojimais, tai yra žuvančių gelbėjimo kryžiumi. Ir vat, kad juos žinotume ir juos gerbtume lygiai taip pat kaip ir kovojusius už Lietuvos laisvę, apie tai ir reikia kalbėti. Sausio 23-25 dienomis Vilnius Litexpo parodų centre vyko tarptautinė turizmo ir aktyvaus laisvalaikio paroda Adventur 2015. Kėdainių turizmo ir verslo informacijos centras
pristatė Kėdainių rajono turizmo išteklius kartu su kitais Lietuvos turizmo informacijos centrais bendrame stende. Šitos parodos, šimetinės parodos tematika buvo orientuota į mokymo įstaigų išvykas, į keliones su vaikais, kolektyvų, pramoginės keliones ir dėl to akcentavom edukacinės programas. Ir stende apsilankė labai daug mokytojų ir tokių žmonių, kurie planavo ekskursijas kolektyvams. Tai būtent buvom parengę informaciją apie visas mūsų Kėdainių krašte vykstančias edukacinės programas, o jų turim net 60. Daugiausiai yra parengę Kėdainių krašto muziejus, virš 50 edukacinių programėlių, o šiais metais naujiena buvo tai, kad pažėrė ne 3 edukacinės programas kaimo turizmo sodybos Šušvė. Tai jie atgaivino senąjį medininko amatą, pristato programėlę, vaišina sūriu, savo medum, kadangi laiko bityną, ir taip pat turi dar edukacinių programėlių vaško žvakių liejimo ir taip pat sunkus bitutės darbelis apie bitininkystę. Tai tikrai buvo konkrečių užklausimų dėl edukacinių programų ir suaugę susidomėjo kaimo turizmo sodybos Šušvė daugiau, o visi kiti moksleiviai Kėdainių krašto muziejus edukaciniam programėliam. Nemažai jau yra apsilankę ir teko girdėti gerus atsiliepimus. Šiaip tai pastebim tokią tendenciją ir taip pat kelionių agentūros, kad paskutiniu metu turistams yra nelengva įtikti. Parodai buvo parengtas naujas miesto ir rajono turistinis žemėlapis su lankomais objektais, žmonės domino vyksiančio šventės ir renginiai. Pastebim, kad ekskursijų po Lietuvą yra užsakoma daugiau ir būtent mūsų statistika tą byloja, kadangi suskaičiavę pastebėjom, kad 2014 metais turėjom 102 ekskursijas, iš viso 13 metais jų buvo 75. Ir parodai buvome pasirengę turistinį žemėlapį. Tai nedidelio visiškai formato leidinukas, jis yra praktiškas, neužima daug vietos, nes paprastai atvykę pas mūsų turizmo informacijos centrą žmonės nėra nusiteikę apsikrauti savęs, tai jame yra viskas, pagrindiniai lankytini objektai, pagrindinė turistus dominanti informacija ir jis yra universalus tuo, kad jo gali pasinaudoti tiek tie žmonės, kurie domisi kultūriniais objektais, tiek tie, kurie keliauja automobiliu, tie, kurie keliauja dviračiu, tie, kurie keliauja pėsčiomis, kiekvienas pagal savo interesą gali išsirinkti informaciją, kurį domina ir susiformuoti savo maršrutą. Turistiniai žemėlapiai pats paklausiausias ir dažniausiai prašomas leidinys, o šiaip tai sulaukėm labai daug komplimentų, iš tikrųjų tokių ir jokingų, kurioziškų palyginimų. Viena moteris sakė, kad mūsų miestas pas gražiausias po Vilniaus, kita palygino su Niurnbergo senamiesčiu, kad labai gražus. Tadas Šidiškis, žymus žygeivis, apsilankė mūsų stende. Ir Adelė Karaliūnaitė sakė, kad po paskaitos vaikščiojo po senamiestį porą valandų. Tai tikrai susilaukėm ir labai daug gražių atsiliepimų. Kiti žmonės kalbėjo, kad vat, kiti sakė, kad Kėdainiuose labai gražus senamiestis. Tai tikimės tą grįžtamą į ryšį parodos. Yra labai sudėtinga išmatuoti, kadangi vat, per 8 metus, kiek dirbu centre, tai buvo galbūt keletą žmonių tik tai, kurie atėjo ir sakė, kad va, parodoj pasiėmiau leidinį ir dabar atvykau čia pas jūs. Bet tikrai vienareikšmiškai, kad dalyvavimas parodoj yra labai naudingas. Mes dalyvavom bendram visų Lietuvos turizmo informacijos centrų stende ir kartu žmonės galėjo vienoje vietoje rasti informaciją apie visą Lietuvą. Parodos metu turizmo ir verslo informacijos centrų vadovai susitiko su naująja valstybinio turizmo departamento direktore Jurgita Kazlauskienė. Ji pristatė prioritetinės užduotis bei bendradarbiavimo galimybės. Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato, Kėdainių rajono policijos komisariato viešosios policijos skyriaus prevencijos poskyris ieško šių asmenų. Valstybės skolininkų. Tatjanas Petrazak, gimusios 1969 metais. Martino Gavrilenkos, gimusio 1990 metais. Jono Rainio, gimusio 1960 metais. Vengiančių administracinės atsakomybės. Kazio Raišio, gimusio 1955 metais. Renato Bilekevičiaus, gimusio 1986 metais. Vaido Dobilo,
gimusio 1974 metais. Pagal baudžiamąjį kodeksą Remigijaus Blažinauskio, gimusio 1961 metais, ir Valdo Stackevičiaus, gimusio 1976 metais, lygtinai paleisto Žydrūno Lukoševičiaus. Žinančius apie šių asmenų buvimo vietą, prašome pranešti Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato, Kėdainių rajono policijos komisariato, viešosios policijos skyriaus prevencijos poskyrio vyresniajai postiniai Giedrei Šiaulieniai. Telefonu 8655-66-881. Skambinti telefonu 112 arba anoniminiu pasitikėjimo telefonu 837-303050. Kėdainių policijoje atliekamas ikiteisminis tyrimas dėl eismo įvykio, kurio metu sužalotas žmogus. 2014 m. gruodžio 17 dieną apie 14:30 Kėdainiuose Basanavičiaus gatvėje tarp 39 ir 41 numerių pažymėtų namų Kėdainių rajono gyventoja gimusi 1971 metais vairuodama automobilį Mazda 323 partrenkė staiga į pėsčiųjų perėją išėjusi kėdainietį, gimusi 1990 metais, kuris dėl patirtų sumušimų pristatytas į Kauno klinikas, paguldytas į stebėjimo palatą. Pirminiais duomenimis abu eismo įvykio dalyviai buvo blaivūs, paimti kraujo mėginiai. Policija prašo atsiliepti šio įvykio liudininkus. Jūsų informacijos laukia kriminalinės policijos skyriaus tyrėja Sandra Bukauskaitė. Telefonas 8604-05-230. Nardyk internete kaip žuvis. Atsinaujinęs spartusis Baltikum internetas. Tik 8,50 € per mėnesį ir 100 megabitų visiems į visus tinklus. Baltikum. Ketvirtadienio rinkos aikštė pateikė ne vieną aktualią įdomią temą. Kėdainiečiams tikriausiai bus įdomu perskaityti, kad Kėdainių konservų fabrikas gavo nominaciją už socialiai pažeidžiamų asmenų įdarbinimą, kad mieste pradėti genėti medžiai, o pavojingi ir pjaunami. Taip pat, kad akademijoje esančiame Žemdirbystės institute atidaryta paminklinė lenta garsiajam profesoriui Petrui Vasinauskui. Laikraštyje taip pat pranešama, kad savivaldybės tarybos komitetai svarsto rajono biudžeto projektą, su kuriuo gali susipažinti kiekvienas rajono gyventojas. Pateikiama rajono gyventojų nuomonė apie gėjų eitynes. Pasakojama apie kraupų įvykį viename Krakių seniūnijos kaime, kuriame moteris kirviu užkapojo šunį. Rašoma apie eismo įvykį Medeikščių kaime, kurio gyventojas žuvo kliudytas vilkiko. Informuojama apie trichineliozės protrūkį Šieto seniūnijoje ir daugėjantį skaičių žmonių, sergančių viršutinių kvėpavimo takų infekcijomis. Laikraštyje randame ir kitokio pobūdžio informacijos. Pavyzdžiui, žinia apie jaunuosius kirpėjus, apie Labūnavoje pagerbtą didelę svarbą šio krašto istorijoje turėjusio Henriko Kretavičiaus atminimą, po visą teminį puslapį skirtą sporto sveikatos temoms. Pastarąją temą parengtame puslapyje dominuoja skiepai. Apie juos rašoma iš netradicinio taško. Kad būtum kaip žaibas, tau užtenka 100. Nuo šiol viena sparta visiems. Viena sparta visur. 100 megabitų. Atsinaujinęs spartusis Baltikum internetas. Visų greičių. Vasaris – sveikatos ir grūdinimo mėnuo. Kviečiame sveikuolius, sveiko gyvenimo būdo propaguotojus, jiems prijaučiančius kėdainiečius ir svečius vasario 7-osios šeštadienio rytmetį praleisti kartu. Jūsų laukiame Kėdainių rajono savivaldybės administracijos visuomenės sveikatos biuro patalpose. 11:00 dalyvių registracija. 11:15 mankšta, meditacinis bėgimas iki maudynių vietos. 12:00 ruonių maudynės Babėnų vandens karjere, Babėnų šilo pabaigoje. 13:00 pokalbiai, susitikimai prie apskritojo stalo Kėdainių rajono visuomenės sveikatos biure.